Taigi kapsulė žydų įvaizdis 18 amžiaus spaudoje, joje kalbama apie tai, kaip buvo rašyta apie žydus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žydus 18 amžiuje spaudoje. Kodėl turėtų paskaityti? Na, dėl to, kad mums yra svarbu žinoti holokausto ištakas, jeigu jau taip rimtai kalbėti. Ar tikrai požiūris į žydus visada visuomenė buvo teigiamas ir štai staiga 20-ame amžiuje pasikeitė? Istorikų tyrimai rodo, kad svetimo negatyvaus žydo įvaizdžio ištakos siekia Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikus, pradedant 16-ųjų amžiumi. Ir šitas įvaizdis yra universalus krikščioniškas. Žydams prikešama, kad jie netikėjo Jėzumi, kad jį išdavė ir taip toliau. Žydams būdavo prikešama, kad jie aukoja krikščionių vaikų kraują. Na ir visokie kitokie kaltinimai yra randami. Man rūpėjo pasižiūrėti, ar 18 amžiaus spaudoje yra eksploatuojami panašus dalykai. Tai atlikta analizė Vilniaus laikraščių, rankraštinių rašytinių laikraščių analizė parodė, kad iš tiesų tas įvaizdis yra totalus, vienodas įvairiuose šaltiniuose, tiek teismų aktuose, tiek spaudiniuose, tiek ir spaudoje. Jokios sensacijų čia aptikti nepavyko. Žydai yra traktuojami ir laikomi vagimis, žudikais, pinigų falsifikuotojais, o tokios neutralios informacijos apie žydus yra labai nedaug ir tai daugiausia pačioje 18 amžiaus pabaigoje, kada jie paminimi kaip pirkliai, kaip amatininkai, kaip muitų nuomotojai ir panašiai.